Sveiki. Šiandien mokysimės suvokti aritmetinių veiksmų ryšį, įtvirtinsime dalybos veiksmo komponentų pavadinimus. Prisiminkime. 24 padalinti iš 4 lygu 6. O kokie yra šių komponentų pavadinimai? Dalybos veiksmo komponentų pavadinimai. Dalinys, daliklis ir dalmuo. Dalinys, daliklis, dalmuo. Apskaičiuotą dalmenį pravartu pasitikrinti daugybos veiksmu. 28 padalinti iš 4 yra 7, nes 7 kart 4 yra 28. Jeigu moki daugybos lentelę, dalinti yra labai lengva. Kokius du skaičius sudauginus gauname 12? 4 kart 3, 3 kart 4, 2 kart 6, 6 kart 2, 1 kart 12, 12 kart 1. Turbūt pastebėjai, kad tinka visi išvardinti atvejai. Po kelis dalybos veiksmus galime pasakyti kiekvienam daugybos veiksmui. Po du. Pavyzdžiui, 5 kart 9 yra 45. Kai 45 padaliname iš 9, gauname 5. 45 padaliname iš 5 lygu 9. Taigi štai kaip gražiai visi šie trys aritmetiniai veiksmai susiję tarpusavyje. Kiek kartų 3 telpa į skaičių 21? Kaip apskaičiuoti? 21 padalinkime iš 3. Koks atsakymas? 7. Kaip pasidalys 4 vaikai 32 obuolius? Kuris sprendimas teisingas? 3. 32 padalinsime į 4 dalis arba padalinsime 4 vaikams ir gausime, kad jie gaus po 8 obolius. Atspėkite dalinį. Kokį skaičių padalinsime iš 5 ir dar gausime 6. Taigi prisiminkime dalybos veiksmo pavadinimus, komponentų pavadinimus. Dalinys, daliklis, dalmuo. Tai koks dalinys? 30. O dabar atliksime vadovėlio užduotis. Štai. Trys krūvelės grybų. Kiekvienoje krūvelėje po 6 grybus. Todėl rašome 6 kart, kaip minėjau, 3 krūvelės kart 3 lygu 18. O dabar padalinkime. 18 padalinti iš 3 lygu 6. O dabar jokie skaičiai neparašyti, tik pagal piešinuką reikės patiems užrašyti daugybos ir dalybos veiksmus. Kiek vienoje kekėje riešutų? Kiek tokių kekių?
apskaičiuok. Na, o dabar padalink visus riešutėlius, padalink iš arba iš 4 arba iš 3. Antroji užduotis - daugybos ir dalybos veiksmai. Šeimoje yra 4 vaikai. Kiekvienam mama iškepė po 2 bandeles. Kiek bandelių iškepė mama? 4 vaikai po 2 bandeles. Kiek bandelių iškepė? Mama 8 bandeles padalijo 4 vaikams po lygiai. Po kiek bandelių gavo kiekvienas vaikas? Šie uždavinukai draugauja tarpusavyje. Na ir pakartosime dalybos veiksmo komponentų pavadinimus. Dalydamas sakyk trumpai. 12 padalyti iš 3 yra 4. Dalinys, daliklis, dalmuo. Atlik veiksmus ir įveik galvosūkį. Senelis 5 vaikaičiams padovanojo 50 litų banknotą. Po kiek litų galėtų tekti kiekvienam? Sugalvokite keletą skirtingų būdų, kaip pinigus pasidalyti po lygiai ir ne po lygiai. Padalyk ir patikrink. 12 padalinti iš 2 yra 6, nes 6 kart 2 yra 12. Lygiai taip pat pagal pavyzdį atlik ir kitus pratimus. 14 padalinti iš 2 yra 7, nes 7 kart 2 yra 14. Atlikime pratybų užduotis. Štai įvairūs piešinėliai, atidžiai įsižiūrėk ir atlik užrašyk skaičiavimus. 2 krūvelės katinėlių, kiek katinėlių vienoje krūvelėje. Tada suskaičiuok visus katinėlius ir padalink juos į 2 grupes. Kiek katinėlių vienoje grupėje. Taip, 3 grupės paukštelių. Kiek paukštelių vienoje grupėje? Suskaičiuok, kiek iš viso paukštelių. Dalybos veiksmu sužinok ir suskaičiuok, kiek iš viso paukštelių. Tada padalink į 3 grupeles ir sužinosi, kiek paukštelių vienoje grupėje. O dabar užduotis su apskritimais ir skrituliukais. Taip, kiek vienoje grupelėje, kiek iš viso grupelių. Tada padalink, suskaičiuok viską. Ir čia panašiai atlik ir šią užduotį. Tada apskaičiuok atidžiai, žiūrėk. Jeigu moki gerai dauginti, dalinti, tau bus labai lengva. Sėkmės!